Tai vakaruose Saulė sako, Saulė bandau nutemti sporto klubą, tai sako, galima eiti tenai, kur neįgaliesiams, žinai, tipo. Čia Justiniškių 70, karoči. Justiniškių 70, 65. Tai galvoju, tą, nueisiu pasižiūrėsiu, kokia ten ta salė. Bus mažiau žmonių, galima bus sportuoti. Jebai. Tai noriu siripint, kad saulė gražus būčiau. Bet jinai man sako, kad aš ją ir taip gražus. Tai va, karoči. Noriu, kad ir saulė užsiripintų. Man graži būtų. Dar turiu šitą dantį, dar nepraradau, bet jau pizdajau. Juodas, juodas, kaip šūdas šuns, na. Tai va, laukiu medonio. Medonis turi atvaryti po 30 minučių. Tai va, pasidėsim, kavos pagersim, parūkysim. Zajebys bus, na.